Žiūrėkit, galbūt paskutinį klausimą ponui Arūnui norėčiau užduoti. Mes pavirštam vieną dramblį kambaryje, ar gal aš kitaip pasakyčiau, gražiausią kostiumą kambaryje mes pamirštam. Mhm. Išrinktai prezidentą Gitaną Nausėdą. Prezidentą elektą. Prezidentą elektą. Kaip jums atrodo, kokie, vat, žvelgiant į šitą dabartinę situaciją, koks jo vaidmuo dabar ir kokie gali būti jo santykiai apskritai su būsimu Seimu ir būsima valdančiaja kažkokia, nežinau, nedauguma, mažuma. Kokio dydžio jisai čia gali būti šitoje lentoje figūra? Dramblys. Kol kas pagal tai, kaip jis elgėsi, nežinau, inercijoje tokioj, kad man šiek tiek darosi nejauku, jis neišeina iš to rinkiminio maratono, nesustoja, čia kaip nebėgi, bet čiuoži. Ir dar čiuoš... Ką jūs turite omenyje? Aš galiu pasakyti tikrai, kad nebuvau prieš jį kaip specialistą, kaip žmogų, bet pamačiau pirmuosius jo veiksmus ir aš turiu tokią nuojautą, kad ten mes turėsime labai didelių problemų. Aš kalbu, kai jisai nuvažiavo pas tą Jurbarke žvėriškai sumuštą mergaitę ir tie visi viešieji ryšiai šiek tiek rodo, kad na, jis prisieks beveik po mėnesio, tai reiškia ką, jis prisieks būti lygus visiems. Tai visi žmonės, kurie bus panašiai situacijoje, bus lankomi prezidento? Ne. Kodėl jis važiavo? Už tai, kad yra pirmuose puslapiuose. Tai yra visiška, kaip sakyti, pakazucha. Ir tai labai panašu į tai, ką savo pradžios kadencijoje darė Dalia Grybauskaitė. Tai aš galiu pasakyti labai tiesiai šviesiai, nespaudai, tikiuosi, jie turi tai neišeis. Tai, pagal tai, kaip jis pasielgė šitoj vietoj, mes prieš tai turėjom 10 metų Boba su kiaušais, dabar 5 minimum turėsim vyrą be jų. Oho. Šia gaida, ponia Loreta norėjo kažką apie jį. Na, aš norėjau pasakyti, gal ne taip griežtai, aš norėjau šiek tiek galbūt apginti. Iš esmės, tai aš sutinku, kad jie dar daro klaidas, dabar dar ne jo laikas, jis tiesiog nori jis net nesuprasdamas, nes nebuvo... Jūsų turi kažkokį čia dabar jis nėra, šiuo momentu jis nėra, jis nebuvo politikoje, ir nebuvo jo komanda politikoje, kuri yra apie jį, didžiojoje politikoje, didžiojoje. Ir todėl jisai dabar, dar nebūdamas, neprisiekęs prezidentu, jau liktai save pateikė kaip veikiantį prezidentą. Jo tie susitikimai su visais, na, jie yra niekiniai. Tai nu, ta prasme, niekiniai viešų ryšių prasme. Nu, gal kiek ten jis informacijos gauna, bet tą informaciją jam turėtų surinkti jo jau komandą, kurią jis turėtų susiformuoti. Ir jis turėtų startuoti, na, stipriai per inauguraciją ir jau kalbėti kaip tikras prezidentas. Dabar jis yra dar neprisiekęs. Jis bando, jis dabar vykdo prezidentės Dalios Grybauskaitės funkcijas. Funkcijas darbo vyksta, nu, galbūt, nes tame chaose turėtų girdėtis tikrojo prezidento balsas ir pasakyti, na, išeiti prezidentė ir pasakyti, na, kaip jį moka tvirtai, nu, gana jau, gana siubuoti šitą laivelį su jūsų čia visom vidinėm intrigom ir čia visiškai nei žmonėm, nei valstybei nuo to niekas čia nesikeis. Baikit ir taip toliau. Ir, na, ta prasme, ir suvaldyti tą situaciją. Kada naujasis išrinktas prezidentas, kuris dar neturi įgaliojimų, jau susitikinėja su partijom ir taip toliau, tai veikiančiai prezidentai dabar iššokti ir išeiti, nu tikrai, nu ne šiaip, ne taip, nėra prasmės. Na tai tiesiog, nu aš įsivaizduoju, kad prezidentė taip pat gūšioje pečiais atsisėdusi, nes ji turėdama įgaliojimus ir nu, suprasdama, bebaigiant kadenciją, buvus 10 metų, kas yra prezidento funkcijos ir kaip reikėtų valdyti valstybę. Gal tai jau neberūpi, gal jau? Na, aš nemanau, kad nerūpi, bet na, tiesiog jinai korektiškai nebenori na, išeiti prieš, nes vis dėlto žmonių pasitikėjimas buvo didelis naujoji prezidentu. Ir leidžia jam pasireikšti, bet jis pats ir jo komanda nesupranta, kad iki inauguracijos jie jau praras reitingų šitai besielgdami, mano nuomonė, dalį reitingų, nes jau vat Arūnui nebepatiko, nors jis turbūt balsavo, aš nežinau, kaip jis balsavo. Tikrai ne už... Aš balsavau, pavyzdžiui, už jį, man jau irgi ne visiškai jau patinka, ką daro, nes na, ne taip turėtų būti valstybei, bet tą daro ne iš blogos valios, o iš to, kad jie nežino to
tos aukštosios politikos. Bet startas, ko gero, čia šiuo atveju yra labai svarbus ir jeigu jame bus daroma klaidų, gali... Be abejo, ir dabar, kada yra toks chaosas Seime, tai jam reikia be galo stipraus žmogaus, kuris nu, žino tą Seimo vidų, žino visus, pažįsta visus politikus, kurie yra žino, ką jie veiks ir ką, kokius žingsnius jie darys į priekį, tam, kad jiem atneštų tą tikrąją patį. Tai žodžiu, turėtų pastebėti iš šalies, ar ne šiek tiek? Matot, norint suvaldyti dabartinę situaciją, prezidentui, sakysim, na, tarkim, jau prisiekęs, ne, reikia veikti tokiais metodais, kaip 10 metų veikia Dalia Grybauskaitė. Nausėda ne tokio tipo žmogus ir jis taip nesielgs ir nedarys. Nebus, manau, kad ten, sakysim, darbinių pažymų iš prokuratūrų, iš STT, visur kitur. Kito kelio nėra, tai belieka tik atsitraukti ir laukti, kaip čia viskas mėly didžiai susitvarkys. Tu negali pasakyti Seime, nu, vaikai baikit peštis. Jie turi išsipešti tiek, atneš prezidentui premjerą. Ir kad tai būtų prezidentui naudinga. Jo, o prezidentas sako, ne visi ministrai praeis, palaukit, dar premjeras nepateiktas. Ir va tas iššokimas kol kas ne į savo daržą prezidentui, kaip tik dabar duoda vietoj dividendų, kur kas minusinius reitingus. Ir bėda, kad neturint partinio užnugario, o jis ir neturi partijos ir jos neturės, kaip deklaravo. Čia yra jo, ko gero, didžiausia pati problema, nes čia ne Ukraina. Zelenskis laimėjo Ukrainai, jis paleido Radą ir paskelbė rinkimus, kur planuoja laimėti savo partiją didžiąją dalį vietų. Taip nebus šičia. Ir va šito vietoj prezidentas gali būti iki Seimo rinkimų padėtas šiek tiek į šoną.